Pavasaris daugelį veja iš namų, norime būti lauke, klausytis parskridusių paukščių dainų. Pasilgome pirmųjų saulės spindulių, tačiau jie džiugina ne visus. Mat gana dažnam atėjus pavasariui prasideda rūpesčiai dėl suprastėjusios savijautos. Alergologai kviečia prisiminti, kad pavasaris gali atnešti ir ligų, pirmiausiai alerginę slogą. Statistikos duomenys rodo, kad visom alerginiam lygoms sergamumas sparčiai didėja. Ir per paskutinius 20 metų sergamumas alergija išaugo 4 kartus. Ir neišimtis yra ir šienligė, kurią mes šiandien minime. Apklausos duomenys parodė, kad ypač jauni žmonės, kuriems reikia ir mokytis, ir aktyviai dirbti, ir labai aktualu, kad tas žinių įsisavinimas būtų tinkamas ir darbas produktyvus. Tai apklausos duomenys parodė, kad nuo 13 iki 31 metų amžiaus jaunuoliai kas 4 serga šienlige, kalbant tik apie vieną alergijos formą. Ir labai įdomus buvo atliktas prieš kelis metus tyrimas Jungtinėje karalystėje, kuomet buvo apklausta beveik 2000 mokinių, moksleivių, studentų ir vertinta, kaip jiems sekasi egzaminų metu, tai pastebėta, kad negydoma alerginė sloga, alerginio rinito požymiai įtakoja neigiamai jų mokymasi ir ženkliai nukenčia jų egzaminų balai ir rezultatai. Alergija nustatoma individualiai, nes kiekvienam žmogui ją gali sukelti skirtingi augalai, skirtingi aplinkos veiksniai. Todėl patartina stebėti aplinką, medžius, augalus, kurie ir gali sukelti alergijos simptomus. Reikia žinoti, kad ir vaikai, ir suaugusieji gali sirgti alerginę slogą, o ligos atsiradimą lemia labai daug faktorių. Kuo toliau, tuo labiau suprantame, tai yra mūsų genai. Mūsų paveldėjimas gali būti ir iš ankstesnių kartų, lemia polinkį įsijautrinti vieniems ar kitiems alergenams. Ir šie alergenai, jie dažnai yra įkvepiami, patenka ant gleivinio, dirgina, sukelia organizmo įsijautrinimą šiem alergenam ir organizmas ima gaminti, sakyčiau, specifinius karius, antikūnus, kurie stebi ir esant pakartotinam kontaktui įvyksta imuninė reakcija. Ir ženkliai pasireiškia tie klinikiniai simptomai, ypač ten, kur patenka minėtas alergenas. O pradėjom kalbėti apie žiedadulkes, tai ne tik žiedadulkes, gali būti aplinkoje ir kiti alergenai, jiems įsijautrinimas, kas vadinama buitiniais alergenais, tai ir namų dulkių erkė dažnai minima, tiek katės, šuns alergenai, pelėsių ir eilė įvairių kitų alergenų. Alerginė sloga arba šienligė turi tipiškus požymius, jai būdingas sezoniškumas ir priklausomybė nuo orų. Užgultą nosį, ašaruojančias akis ir prastą savijautą žmonės kartais palaiko peršalimo simptomais, ypač kai tai nutinka šaltų periodu ar pirmą kartą. Intensyviausio medžių žydėjimo pikus gydytoja pataria įsidėmėti. Tai yra vandeningo sekreto tekėjimas, kas labai būdingas, taip pat toks, sakyčiau, specifinis požymis, tai čiaudulys serijomis dažnai atžymi tai pacientai. Taip pat nosies užgulimo pojūtis, kas sukelia labai apsunkintą kvėpavimą pro nosį. Akių simptomai gali pasireikšti akių paraudimas, perštėjimas, ašarojimas, perštėjimo pojūtis gerklėje, o ypač sunkesniais atvejais gali būti tie simptomai panašus į gripo, jaučiamas ir bendras negalavimas. Ir tai, kad dažnai liaudiai pratę sakyti, kad sloga ne bėda, tai šiuo atveju šis posakis yra visiškai netinkamas. Tie simptomų pasireiškimo laikotarpiai labai nepastovūs. Jie labai priklauso nuo sezono. Atėjus tam tikram sezonui, tam tikram provokuojančiam alergenui, kuris randamas aplinkoje, pasireiškia didžiulis nosies tekėjimas, kaip iš tekančio vandens čiaupo. Tiesiog be vaistų gyventi darosi sunku. Labai pablogėja pati gyvenimo kokybė, iš esmės atrodo gal nieko baisaus, atrodo varva tik nosis, dar kažkas, bet tai labai mažina koncentraciją, nes varva nosis, pradeda šaroti akis, čiaudulys, kosulys. Ypatingai, kai sėdi prieš saulę, paskaitos ar mokykloje, pamokose, tai negali susikaupti tiesiog per visą tai. Atrodo, nori, kad viskas baigtųsi, nori kažkokią šaltą, tamsią patalpą nuo visko, pabėgti nuo viso alergenų. Tiesiog tuomet labai prastėja savijauta, miegas sutrinka. Pats geriausias būdas išvengti alerginės slogos – nebūti ten, kur yra alergenų. Lengva pasakyti, tačiau šios taisyklės laikytis labai sunku. Medikai pavasarį pataria nepamiršti tam tikrų nurodymų.
Nepuošti namų pražydusiais žirginėliais, nelakstyti po žydinčias pievas, eiti pasivaikščioti po lietaus ar vakarėjant. Kad gyvenimas būtų kuo mažiau suvaržytas, medicinos mokslas padeda žmogui aplinkoje jaustis patogiau. Vienas gal dažniausiai naudojamų vaistų tai yra nosies gleivinės kraujagyslės sutraukiantis vaistai, dekongestantai dar vadinami. Jie gali būti naudojami tik trumpą laiką. Efektas jaučiamas greitai, nes tai yra tik simptominis vaistas, bet šis vaistas negydo paties alergeno sukelto uždegimo. Ir ilgai jį naudojant sukelia nepageidaujamus poveikius ir atvirkštinę reakciją lokaliai ir netgi sisteminius nepageidaujamus poveikius, todėl jie skirtini ne ilgiau savaitę. Gydyti reikia ne varvančią nosį ar ašarojančias ir perštinčias akis, bet pačią alerginę ligą. Jau minėta, kad vaistus reikia vartoti ilgesnį laiką, todėl labai svarbu, jog jie būtų patogūs vartoti ir nesukeltų pašalinių reakcijų. Yra eilė vaistų gelbstinčių ir padedančių sezono metu. Kuomet yra lengvieji simptomai, pirmiausiai pasirinktini būtų antihistaminiai vaistai, tačiau yra ir vidutinio sunkumo, sunkesnių formų. Tuomet patys veiksmingiausi būtų tikrai efektyvus mažinant alergeno sukeltą uždegimą, tai nosį purškiami gliukokortikosteroidai. Šios jų formos yra bekvapės, beskonės, nenuteka į gerklę, patenka tikrai ten, kur reikia mažinti alergeno sukeltą uždegimą, nes yra ir vaistai pakuojami tokioj pakuotėj ir tokioj formoj, kuri leidžia patogiau ir tikslingiau patekti pačiam preparatui, nesukeliant ir sisteminių reakcijų, nes ir biopraeinamumas yra nedidelis ir tai, kas toks anksčiau vadintas baubas, ta gliukokortikosteroidų baimė, tai šiuo atveju visiškai tikrai nereikšminga. Jauniems žmonėms ilgą laiką vartoti vaistus nėra pats maloniausias dalykas. Šis nepatogumas kelia problemų, ypač jei po vaistų žmogus jaučia nemalonų skonį gerklėje ar kvapą. Jie nėra pastovūs, juos vartoji tik tai atsiradus simptomam, dėl to nuolat metų eigoje jų nešiotis nereikia savimi. Simptomai sumažėja labai greitai ir efektyviai. Žodžiu, išnyksta nosies tekėjimas, galvos skausmas, nosies nežėjimas. Nepasakysi, kad tie simptomai momentaliai minučių laikotarpį išnyksta. Jie išnyksta pusę dienos laikotarpį ir palengvina situaciją. Puikiai suprantame, kad visiškai išvengti alergenų neįmanoma. Šiuolaikinė medicina gelbsti net ir tada, jei naminių gyvūnėlių kailiui alergiškas žmogus ryžtasi auginti šunį. Turiu šunį, aišku, kažkiek tenka riboti, kadangi dabar kaip ir ne su tėvais gyvenu, išvažiavau kitą miestą studijuoti, tai grįžus šiek tiek paūmėta alergija, bet gaila atsisakyti savo augintinio. Kiek pats prisimenu, tai alergija sirgau visą gyvenimą. Net buvo sunku prisiminti, kad tai prasidėjo, nes visą gyvenimą mano nosis buvo, negalėdavau prakvėpuoti nuo pat vaikystės pro nosį ir net atrodė, kad net neįsivaizdavau kitokio gyvenimo, kol pradžioj nesigydžiau. Dabar, jeigu visą laiką vartoju vaistus nuolatos, tai nosis gali kvėpuoti normaliai, beveik normaliai, kartais vis tiek būna, kad užgula, bet iš esmės kokybė labai pagerėja. Vaistai gydo alerginį uždegimą, mažina simptomus, bet neveikia paties mūsų organizmo imuninio mechanizmo. Juk dėl šios reakcijos ir kyla alergija. Šiais laikais naudojamas ir dar vienas gydymo būdas – savotiškas organizmo pratinimas prie alergenų. Specifinė imunoterapija tai yra gydymo būdas, kuomet skiriant alergeną, kuriam organizmas yra jautrus ir kuris sukelia tas alergenas klinikinius simptomus, nuo mažų dozių iki palaipsniui didėjančių sukeliama imuninė tolerancija. Tai yra, organizmas pradeda toleruoti tą alergeną ir nepasireiškia klinikiniai simptomai. Atėjęs pavasaris netrukus sušildys orą ir medžiai bei krūmai paskleis milijardų žiedadulkių. Jei pradėjote sloguoti, čiaudėti, kosėti ar net dusti, galima įtarti alergiją. Alerginė liga – mūsų organizmo imuniteto iškreipta gynybinė reakcija į svetimkūnį. Situacija taps daug aiškesnė, jei gydytojas ištirs alergenų paletę, skirs tinkamų vaistų ir gyvenimas nušvis šviesesnėmis spalvomis. Tik reikia žinoti,
Jei esate alergiškas žiedadulkėms, nepatariama valgyti medaus, gydytis homeopatiniais vaistais, kuriuose gali būti alergiją sukeliančių augalų dalelių.